Labas, jūs jau čia? Džiaugiuosi, kad susipažinom, kad susitiko mano vardas Jeva ir kadangi jau kalbam, galiu pasidėti knygą į šoną, tačiau kaip nepamiršti, kurį puslapį baigiau skaityti? Turiu idėją. Pasidarom skirtuką. Šuniuką skirtuką. Mums reikės žirklių, mums reikės popieriaus. Gali būti baltas popierius, gali būti spalvotas, jūsų mėgstamiausias spalva, kokia tik norit. Aš manau, imsiu oranžinę. Ir mums reikės kvadratinės formos lapo. Aš turiu stačiakampį, tad man reikės jį sutvarkyti. Lenkiame kraštą iki kito krašto. Ir užtvirtiname. Ir likusią dalį mes nukirpsime, kad būtų lengviau, galime pasižymėti, sulenkti, kurioje vietoje kirpsime. Štai, išviniojame ir matosi, čia truputėlį tokia linija neryški, per kurią ir kerpame. Ir iš stačiakampio turėsime kvadratą. Štai, mūsų kvadratas. Jau turime vieną perlenkimo liniją ir trūksta dar vienos iš kitos pusės. Lenkiame lapą per pusę, susitinka du kampai ir tada viską užtvirtiname. Užtvirtiname labai gerai, kad viskas būtų plokščia. Atverčiame. Turime kvadratą ir jame pažymėtas perlenkimo linijas. Dabar vieną trikampą, vieną kampą lenkiame iki pat vidurio linijos. Lygiai taip pat padarome su kitu kampu. Apverčiame, taip blynus. Ir tą patį padarome iš kitos pusės. Turime juostą, kurią lenksime iki pat vidurinės linijos. Lenkime labai švelniai, kad išlystų trikampis. Ta pati padarome su kita juosta, su kita puse. Ir dabar pasakome ir ką darome toliau, lenkiame per pusę. Turime tarsi tokią raketą, iš mano pusės žiūrint, bet mums jos nereikia, todėl viską apsukame. Ir dabar turiu bulių, panašu, bet mums taip pat bulius nereikia. Mes darome skirtuką šuniuką, taip. Todėl arčiau jūsų esantį kampą lenksime iki pat viršūnės. Gavosi namukas, tarsi namukas, nedidelis namukas ir čia gali būti, kad jums reikės šiek tiek mokytos pagalbos. O gal draugų pagalbos? Tad ką darysime? Namukas turi stogą, turi sienas ir turi pagrindą, taip? Tai vieną sieną lenksime visą sieną link pagrindo. Mes pasižymėjome lenkimo liniją. Tą patį padarome su kita siena. Ją lenksime iki pat pagrindo. Atlenkime atgal ir turime namuką. Ir ką dabar darysime, aš atsisuksiu į save, kad būtų lengviau. Jūs padarykite tą patį. Dabar pasikutensim. Vienu pirštuku ieškome tokias kišenės ir pakutename truputėlį. Lygiai tą patį padarom su kita pusė. Vienu pirštuku pakeliam, pakedenam, pakutenam. Ir turime tokias dvi kišenėlės. Čia bus šioks toks iššūkis, pasiruoškit visi. Su dviem pirštukais kišame pirštukus kuo giliau į kišenėlės. Ir laikome, kad nepabėgtų kišenės ir susiglausim.
Ir kas liko? Liko toks tarsi snapas. Ir dabar imame už to snapo ir leidžiame jį į apačią. Viskas beveik pavyko. Dabar, kad atrodytų tikroviškiau, kad nosytė atrodytų tikresnė, užlankstome kampučius. Ir dar turime žandukus, šunyčio žandukus, juos taip pat galime truputėlį užlenkti. Viskas, rodos pavyko. Su ausytėm galim padaryti tą patį, imam už ausytės galiuką ir lenkiam į viršų. Pavyko. Jeigu turite akyčių, tai galite jas priklijuoti, o jei ne, galite tiesiog pasinaudoti pieštukais, spalvomis. Ir štai, šuniukas skirtukas baigtas ir pasiruošęs saugoti perskaitytus puslapius. Galime išbandyti. Perskaitime iki čia, dedame šuniuką skirtuką į vidų. Štai, buvo smagu. Iki greito, smagaus jums skaitimo.